Sveiki, mokiniai. Pamokos tema – Martynas Vainilaitis, saulutės ugnės. Ištruka iš Eiliuotos pasakos bruknelės. Eiliuotos pasakos skaitimas ir aptarimas. Prisiminsite, ką žinote apie Eiliuotos pasakos poemas, jų veikėjus, įvykius, kalbos skambumą. Mokysitės atmintinai ištruką. Atsakysite į teksto klausimus. Pakartosite kreipinio skrybą, sunkesnių žodžių rašybą. Atsiverskite vadovėlį. Martynas Vainilaitis ištruka iš Eiliuotos pasakos bruknelį saulutės ugnelį. Perskaitykite visą ištruką savarankiškai. Skaitykite ir įsivaizduokite veiksmų grandinį. Atjojo dangutis, užstojo kulutės ugnelį. Kas vyko toliau? Gal galite pratęsti? Pasirinkite ištrukos posmą, jį nurašykite, pabraukite stipriau tariamus kirčiuotus skiemenis. Nuspalvinkite vienodai skambančios eilučių pabaigą. Dar padarykite sąsiuvinyje. Prisiminkite mažybinių maloninių žodžių rašybą. Žirgelė, ugnelė, brūkšnelė, mergelė, paukštelė, uogelė. Taip pat jums duoti nauji žodžiai. Menė, svečių kambarys svetainė. Tiesa, išspaustas aukštas indas sėmenims kanapėms grūsti. Kartais moteris lyginama su tiesa, sakoma kaip tiesa, tai yra skambi apskūnė. Lygutė, miškų vyresys. Pagalvokite, atsakykite su kuo lyginama bruknelė šneka, žiedas, raganos moteris. Paaiškinkite, kodėl tai prašom. Sužvingo, ilga, nauga, suvirko, burtų. Nauji žodžiai – atsaugas, nupjovus pievą, žėlusi žolė, antro pjovimo žolė. Gerai, čia žavėsi. Barzdukai, požemio, nukštokai. Štai kiek naujų žodžių sužinosite. Raskite sakinius su kreipiniais ir išmokite juos raiškiai skaityti. Mergelė uogelė. Su karalaitės. Raskite daugiau sakinių. Atsakykite į klausimus su tekstu. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuviniuose. Reikės perskaityti dar vieną ištrauką iš Martyno Vainilaičio pasakos bruknelio. Parašyti atsakymus į klausimus, kurie yra teksto gale. Pabraukti žodžių raides, kurias parašydami galbūt suabejojate. Atsakykite į klausimų kraštus. Pirmam pratimui spalvinkite kreipinius ir jų skrybos ženklus. Raskite ir išrašykite iš pasako žodžius, kuris nusakoma, koks gali būti vėjas. Koks dar būtų, galėtų būti vėjas, sugalvokite patys. Nurašykite žodžius, reiškiančius vietą. Raskite žodžius, panašiai į dvigarsius, kuriuos reikia mokėti ir teisingai tarti ir parašyti. Užduotis mokytojams sukurti pasaką apie dangutį ir bruknelį. O paskui perskaityti Martyno Vainilaičio eiliuotą pasaką. Taigi sėkmės atliekant užduotis.